Sveiki, Laisvės TV žiūrovai. Sveikinuosi su jumis iš Eggy Boy cikloramos. Turbūt jaukiausios ir šviežiausios studijos visame mieste. Gatvės stilius, arba kaip aš esu įpratusi sakyti streetwear'as, turi labai paprastą sąvoką. Tai patogus, madingi, kasdieniniai drabužiai. Hip-hop kultūra atnešė daugybę tendencijų ir per kelis dešimtmečius nuo subkultūros užaugo iki dominuojančios jėgos visoje pop kultūroje. Ir galima teikti, jog būtent hip-hop kultūra inspiravo ir davė pradžią gatvės stiliaus atsiradimui. 90-aisiais iš hip-hop kultūros ir atsirado pirmieji urban brandai, po kurio laiko tokie atlikėjai kaip Kanye Westas ar Pharrell Williamsas sulaužė barjerus tarp hip-hop kultūros ir aukštosios mados ir įrodė, jog hip-hop artistai gali būti ne tik tie žmonės, kurie sėdi madų šou ar perka populiarius brangius dizainerių drabužius, bet tuo pačiu ir gali kurti bendras kolekcijas su aukštosios mados namais ar tapti jų reklaminiais veidais. Šiais laikais net patys prabangiausi mados ženklai stengiasi įtraukti gatvės stiliaus elementų į savo kolekcijas. Prieš kelis dešimtmečius turbūt buvo sunku pagalvoti, kad tokie mados namai kaip Gucci leis bendras kolekcijas su Adidas, o Demna atėjęs dirbti Balenciaga pavers tiesiog turbūt labiausiai norimu ir populiariausiu gatvės stiliaus prekinių ženklų visame pasaulyje. Turbūt streetwear'o revoliucionierium galime įvardinti Virgil Abloh, kuris atnešė Off-White'o brandą ant aukštosios mados podiumų ir įrodė, jog gatvės stiliaus drabužiai gali būti ir prabangos prekė. Taigi, rezume, galime pasakyti ir taip, kad gatvės stiliaus drabužiai jau nebėra vien tik gatvėse, jie yra visur. O dabar keliamės į Sportlandą ir pasižiūrėsim, kokiųgi gatvės stiliaus laisvalaikių drabužių jie turi. O vėliau bandysim iš jų turimo asortimento sudėti įvaizdžius mūsų laidos svečiams. Vos atėjusiu parduotuvę, šitie marškinėliai man iš karto patraukė akį, nes printas, tiksliau paveikslėlis, šmaikštus. Tai vasarai pats tas, kas nenori nešioti tiesiog vienspalvių marškinėlių. Šortai, sportiniai, realiai treningo audinio šortai. Kažkaip man atrodo, žmonės biškį jų prisibijo, bet iš savo patirties galiu pasakyti, kad dėvint, tarkim, šiek tiek labiau klasikinių viršų, tokie treninginiai šortai labai gerai įsipaišo į bendrą įvaizdį. Pamačiau šitas treninginės sportinės kelnės ir su jomis įdomu yra tai, jog nors jos yra sportinės, siluetas yra labiau klasikinis ir būtent tokių kelnių. Aš turiu vienas labai panašias ir galiu pasakyti, kad jas galima derinti taip, kad tu net neatrodysi kaip eidamas į sporto salę. Tiesiog labai priklauso nuo to, kokį viršų pasirinksi. Ir jo, labai patinka man šitas siluetas. Cargo kelnės šį sezoną yra labai madingos, galite pamatyti ant visų fashionistų ir ant visų Instagramo žmonių. Taip, tai šitas kelnės Converse beje yra cargo kelnių ir paprastų klasikinių kelnių, taip kaip mano džinsų duetas, sujungtas į vieną. Labai gražios. Ir vasara, nesvarbu prie kokios avalynės, tai gali būti ir tapkės, ir kėdai. Ar dar kažkokia kita jūsų mėgiama avalynė, svarbiausia išsirinkti teisingas kojines. Turiu ne vienas kojines iš Sportlando ir jos gerai tarnauja. Labai svarbu teisingai parinktas kojinių ilgis prie tam tikros avalynės. Tai gali būti ir ilgesnis, ir trumpesnis. Svarbu tik tai teisingai įsivertinti, pasižiūrėti ir neprašauti. Taigi, šiandien laidoje turėsime ir porą labai netikėtų svečių. Tai yra Laisvės TV laidos vedėja, Žalgirio reporterė, Zip FM laidos vedėja, dainininkė, žodžiu, barbė, devindarbė, Eglė Jurgaitytė. Ačiū. Lietuvos komedijos ateitis, Kadu komedi trupės narys ir žmogus, kuris atskleidė visą tiesą apie Vytautą Šustauską. Antanas Adauskas. O, maladies. Jaunuolis Viltuzai taip pagerbėjo, researchą padarius. Šiandien, kadangi mūsų laidos tema yra apie gatvės stilių, aš esu jums paruošęs tokį trumpą kuizą ir porą užduočių, kur patikrinsiu jūsų žinias apie gatvės kultūrą ir avalynę, drabužius. Tai pirmi trys žodžiai, kurie jums šauna į galvą, kai išgirstat žodžius gatvės stilius. Man užteiks dviejų, kaip sakome. Tai yra Antanas Adauskas. Wow. Ačiū, visus ačiū. Ne, jau įsikėlė labai aukštą kartelę, ne, taip pradėjau. Pasakysiu tikras,
nepriklausomas ir laisvas. Mano vieną pavogį. Aš norėjau skait laisvas. Tada oversized, gal čia apie drabušius, ir sportbačiai. Aš kaip prisimenu savo vaikystę, aš galiu vardinti tam tikrus kėdų modelius, kurie figuravo man augant. Ten, tarkim, paauglystė, kai šokdavau šokius, hip-hopo, ten avėdavau vienus batus, ten atsimenu, tarkim, iš savo vaikystės, kaip ketvirtoj klasėje, ėjau į rugsėjo pirmą su žvineliais išklotais konversais, tokiais labai jokingais. Tai galbūt jūs iš savo vaikystės ar paauglystės atsimenat kažkokį kėdų modelį, ar šiaip kažkokius batus, kuriuos jūs dėvėjot ir kurie jums labai patiko, o gal, tarkim, tėvai jums juos nupirko ir jūs jų nekentėt. Aš prisimenu, kad turėjau DC skate shoes'us. Taip. Ir jaučiausi žiauriai kietą, ta prasme, tais batais ir dabar pagalvoju, o dieve, Eglė, kodėl? Tu vaikų Eurovizijai buvai, tai tu turėjai duot kokie remėjai, kokį batų. Kad kokių kietų, kokių tik norėjai, ne? Šiaip žinai, kas davė? Sportmanus. Sportmanus davė? Rimtai? Okay, jo, aš buvau ten su tokiais tipo bateliais, bet šokėjom davė jo sportmanus. Aš pamenu, aš tektoniką šokau. Žinai, aš nėra, kad labai giršiausi, žinai, nėra, kad labai norėčiau, kad žinotų, žinai, žmonės, bet tektoniką šokau ir turėjau tokius baltus batus su auliuku ir tokius biškis žydrus mėlynus. Ir jo, ir buvau tik to gai. Buvau skaičiūzus nusipirkęs vieną kartą. Ir atėjau į mokyklą ir iš manęs įsityčiojo vaikai labai stipriai, nes sakė, atrodo kaip klauno batai. Ir mane vadino Antanu klaunu kelias savaitės. O skeitinai ar šiaip nusipirkai skaitinai? Ne, šiaip nusipirkau, kėti berniukai nešiodavo tuo metu skate parke. Ir aš galvojau, aš irgi noriu būti kėtas berniukas. Bet man netiko. Ar jūs pasiruošę? Važiuojam į klubai. Taigi visai neseniai dienos šviesą išvydo Balenciagos ir Adidas bendras projektas, kolaboracija, kolekcija. Ir internete sulaukė labai daug visokių skirtingų komentarų ir iš esmės pagrindė žmonės juokiasi iš tos kolekcijos dėl to, kad drabužiai atrodė visiškai kaip Adidas, paprasčiausi drabužiai, kurie nekainuoja daugiau turbūt $100, bet kainos buvo Balenciagos. Tai kaip jūs vertinat šitą kolekciją ir jeigu turėtumėt galimybę, kurį drabužį ar aksesuarą pasirinktumėt iš tos kolekcijos ar, tarkim, neimtumėt nieko? Nu gerai, aš pasimčiau čia batus. Jo, batus aš ir neimčiau. Aš batus pasimčiau. Ne, o tu čia irgi su Balenciaga tie treningai? Aš jaučiu viską pasimčiau ir parduočiau per ***ą. Jeigu galėčiau, tai pasirinkčiau. Nu taip, faina gal, kad yra ta kolaboracija ir aš suprantu, kodėl yra gal ta kaina užkiltam, nes žmonės moka už vardą. Tiesiog. Nu čia marozinis toks jo, labai. Jo, labai, čia atrodo, kad labai toks. Tu šeškiniai daugiausiai lausiai išgirsi tokį. Toks prabangaus marozo Kaune labai, nes visgi Balenciaga, žinai. O man tai dar biškai šitą kolekciją neprimena tau tokios turgaus padėlkos. Adidas, bet užrašė Balenciaga, toks grinai. Tai rezume, jums patinka ar jums nepatinka? Taigi, savo planšetėj jūs pamatysit šešias poras batų. Jos yra sugrupuotos po du. Tai pirma bus dvi poros, tada dar dvi poros, tada dar dvi poros. Ir jūsų užduotis yra įvardinti, kurie batai iš pavaizduotų yra tikri, kurie yra netikri. Gerai, aš už šitus, kad tikri. O tuos netikri. Aš pasakysiu, kad šitie kaip tik netikri, o tie pirmi yra tikri, nes aš sakau, esu Asose matė ir jisai nukopijuoja visą laiką. Ir, jo, labai, panašiai labai. Taigi vienas taškas keliauja Eglį. Pirmi batai tai yra neoficialaus gamintojo sukurti Balenciagos Triple S ir Adidas Yeezy Bootsų mišinys. Juos galima įsigyti už $136 ir jie nėra tikri, čia yra tiesiog išmislas kažkokių žmonių. O antrieji batai tai yra Gucci, naujos kolekcijos, bateliai, kuriuos Farfetch'e galite įsigyti maždaug už $700. Tai Eglė buvo teisi, Antanas šį kartą prašovė. Taigi dabar matom kitas dvi poras. Aš šitos turėjau. Man nesakyt? Aš šitos, man atrodo, turėjau. Čia check, run... Bet čia E rašoma, tai. Čia gali būti, va? Jo, čia, ne, čia tos kojas labai plonas atrodo. Niekas tokių plonų kojų neturim jokie modeliai. Nes labai, čia atrodo, kad vėl... Taigi čia aš tai. Čia atrodo, aš taip atrodėjau 7 klasėje, man pasiturėjau tokias milžinkas batus ir tokias kojytės. Gal čia 7-okai. Gerai, aš sakyčiau, kad tie Jordanai yra padėlka. Aš sakysiu, kad tikri. Ir žinai, ką sakysiu, kad ir pirmi tikri yra. Na, aš sakysiu, kad pirmi. Aš vat iš principo sakysiu, kad pirmi ne. Norit iškirsti atsakymą? Taip. Taip.
Abi šios poros batų yra netikras. Pirmieji yra Yeezy ir Nike Huarache miksas. Turbūt vieni blogiausių sukurtų batų ever. A ne, aš norėjau kaip sakyt, kad man labai patinka. Aš čia tik norėjau sakyt, ar man nusipirkti. Gatvės stiliaus ikona, ar kaip tamsa. O antri batai, tai čia yra 4 ir 11 Jordanų miksas. Realiai du batai irgi sudėta į vieną ir... Tai dabar vienas nulis tiesiog vedi. Tiesiog bus pataikysi vieną porą ir viskas. Nu gerai. Galim važiuoti toliau. Gerai. Ar žinote kažkiek ar batai? Tai jie gali būti, okei. Nes gerai. Čia balta fotė tiesiog. Pala, aš bandysiu koreliaciją pagauti. Gerai, pala, jinai paklausė, ar žinot, kokie čia batai, tai jinai... Pala, čia mes paturėjom žinoti. Tas jaunimas suma. Dabar taip durniuoja, žinot. Bet kas, bet tai jaunimas, visai crazy. Pinigų turi, žinai, visi. Na gerai, aš sakysiu, kad pirmieji yra tikri. O antri yra netikri. Nu gerai, aš sakau atvirkščiai, kad antri yra tikri, o pirminė. Human Race čia bus kažkoks tai kolebas su kažkuo. Jau čia bus kolebas su... Ar čia bus padėlkas, tipo? Ne, nu, čia bus koks reperis. Abi batų poros yra tikros. Pirmasis kedų modelis yra Travis Scott'o kolaboracija su Nike'u. Tie kedai dabar, jeigu norėtumėte įsigyti, tarkim, iš kokio StockX'o, kur žmonės reselina, tai turbūt reikėtų apie 3000 dolerių pakloti, ar kažkas tokio, jos išlavė per sekundę. Ir Hypebeast'us, Sneakerhead'ų svajonė, galima įvardinti. Antri batai yra Pharrell Williams'o, kaip tu ir sakai, reperio, kolebas. Tai jo, tai čia yra Pharrell Williams'o kolaboracija su Adidas. Jam taip gerai nepasisekė, net iš tikrųjų ir Vilniaus Adidas outlet'e galima buvo įsigyti jau po 30 eurų. Tai, nu, nelabai išsipardavė, jo, bet... Patiko, nu, man tu šitą tokį. Aš noriu pusantro taško šitą. Ar duodam? Nes dar pasakiau, kad dainininkų. Užskaitam, tai lygiosas. Vienas. Taigi, antroji užduotis, kurią aš jums paruošiau, irgi bus parodyti jums du skirtingi drabužiai. Tik reikalas toks, jog vieno iš tų drabužių ar daikto, ar aksesuaro, ar avalinės kaina yra iki 1000 eurų, o kita yra iki 100 000. Ir jums reikia, kaip mados ekspertam, išsiaiškint, kurisgi daiktas aš parodytų yra vertas daugiau negu. Kuris brangesnis, žodžiu. Aš tai padarysiu. Aš tavim labai tikiu. Tu tą sakysi, kad brangesnis. Aš sakysiu jo. Aš irgi sakysiu, kad pirmas. Jo, kuris pirmas? Jo, tas oranžinis. Pigesnis. Ir jūs pirmą kartą abu esate teisus. Čia yra iš Raf Simons kolekcijos. 2001 metų bomberis, kurį dėvėjo ir Kanye West'as. Ir Drake'as savo, žinote, tą klipą, žinot? Dai. Tai jis ten irgi puikavosi šituom. Kaip vadinasi brandas, pasakyk? Raf Simons. Raf Simons. Raf Simons. Simons. Jis vidutinės klasės šiaulėtis toksai. Nu, pasižiūrėkit. Kitus du. Čia suktas, žinokit. Suktas. Aš sakau, kad marškiniai brangesni. Aš sakau, kad kedai nesuprim, dažniausiai jie brangesni būna, ne, tenais limited edition ir panašiai. Bet kadangi pasakai, kad suktas klausimas, todėl bus kedai. Antanas, vienas taškas. Yes! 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 Aš atsiprašau, aš turiu labai daug problemų su konkurencingumu man. Labai reik laimėt. Tavo ruštą aš nebegirdėjęs su tavus jaunus, ar realiai? Sorry, labai atsiprašau. Wow! Uf. Taigi, pirmieji kedai, tai čia yra, jie vainikavo Kanye West'o ir Nike'o bendradarbiavimą. Tai čia buvo jų pats paskutinis išleistas modelis. Kaip žinot, Kanye paskui išėjo dirbti su Adidas ir išleido visą Yeezy kolekciją. Ir jo, jos galima, man rodos, už 10 000 įsigyti, plus minus. O antras švarkelis, tai yra tiesiog Supreme'o naujos kolekcijos kūrinys. Jau jie yra išparduoti, tai jeigu pirktumėt iš resellerių, tai kainuotų apie 500 dolerių. Nu, nieko blatno, taip sakant. Nieko blatno. Nu ir dabar važiuojam toliau ir prieš save matot akinius. Ir man reikia dar susikaupti, nes aš nenoriu pakartoti to, kas ką čia vyko. Turgų turgus. Turgų turgus, ano. Bet žinai, tau tiktų. Man tiktų tokie, kodėl? Nežinau. Nes aš arabėjau dėl to. Tau kažkaip susižiūrėtų. Gerai, aš rizikuoju. Rizikuoju ir šiaip rizikuoju turėksi vėl. Okay. Aš rizikuoju ir sakau, kad su tais katiniukais brangesni. O aš pasakysiu, kad irgi su katiniukais brangesni. Ir nugalėjo draugystį, jūs wow. Esate teisus. Yeah. Norit sužinoti, kokia yra vertė šitų akinių? 159 000 dolerių.
Taigi, abu pasirodėt neįtikėtinai gerai, nustebinat, nes tiem, kam siunčiau prieš tai šitą testą, tai dauguma net ir vieno atsakymo nepasakė teisingai, tai jūs profai. Nugalėjo draugystę, dovanų ir prizų nėra. Okay, va, čia yra bene prasčiausias prizus, kokie mes sudalyvaujus, kur draugystė laimė ir jokių prizų čia. Taigi mūsų šios laidos rėmėjai ir geri draugai Sportland davė užduoti laidos svečius aprengti jų turimais drabužiais. Kadangi artėja vasaros sezonas, pabandysim padaryti tokius vasariškus, fainus įvaizdžius ir jo, einam žaisti madų šou. Taigi, pirma norėčiau pristatyti Eglės įvaizdį ir būtent pasirinkau jai tokio silueto ir tokio tipo suknelę dėl to, kad Sportlando plus minus visas asortimentas yra treninginiai sportiniai rūbai ir jinai man pasirodė tokia, su kuria ne tik į sporto salę galima eiti, bet ir galimai į miestą išeit pasivaikščiot, o gal net ir į pasimatymą eiti, ką mes galim žinoti. Avalinė yra basutės, vasara yra vienintelis sezonas, kada tu gali vaikščiot su basutėm ir tapkiam, tai dėl to rekomenduoju visada žmonėm išnaudoti tą laiką ir pasirinkti ir įtraukti į savo spintą ir tokios avalinės. Aš labai mėgstu miksuoti stilius ir rekomenduoju tai daryti ir savo klientam, dėl to, kad taip galima išgauti labai unikalius ir įdomius outfitus. Ir būtent prie tokio outfito, jeigu neužsidėtų kažkokias basutes, kurios yra su žemu kulnu, tarkim, nu, net ir ne žemu, gali būti aukštu, kokią nors prabangesnę rankinę, akinius nuo saulės, jinai jau tikrai laisvai galėtų eiti pasimatymą. Bet jeigu jinai prie tokio įvaizdžio užsidėtų kedus ir pasimtų sportinę tašę ar kepuraitę sportinę, tai jau tada jinai galėtų eiti ir sporto salę. Papildoma kepuraitė New Era, geras brandas, jau nežinia kiek metų egzistuoja ir visos žvaigždės nešioja New Era kepuraitės, tai turėkit omeny. Ir rankinė, kur realiai tilptų turbūt visas gyvenimas. Jo, čia yra Nidos outfitas. Jo, yra realiai. Eglės fitą jau apžiūrėjom, pakalbėjom apie tai, kaip iš vieno drabužio galima padaryti visiškai du skirtingus stilius, tai einam pasižiūrėti, kaip seksis aprengti Antaną. Gerai. Taigi, ką galiu papasakoti apie šitą įvaizdį, tai stengiausi iš viso sportinio asortimento sudėti tokį įvaizdį, kuris irgi būtų toks šiek tiek labiau į klasikinę pusę, tai būtent to klasikinio prieskonio duoda Vans švarkelis, kuris, man atrodo, turi būti kiekvieno vaikino spintoje, nes yra labai lengvai derinamas, iš esmės tinka prie įvairiausio siluetų ir kelnių, ir šortų, ir džinsų, ir su juo, kaip ir su Eglės outfitu, pasirinkus tam tikrus aksesuarus. Gali paversti ir labai klasikiniu ir pašniu outfitu. Tai šitie šortai man patiko dėl to, kad jie labai minimal, ir šitas audinys labai tinka vasarai. Daug kas gali pasakyti, kad jie labai sportiniai, bet pasirinkus tokį šiek tiek klasiškesnį viršų, gaunasi balansas ir man dėl to labai patinka šitas įvaizdas. Ir batai yra klasika. Aš labai mėgstu klasikinius batus, klasikinius kedų modelius. Daug kartų esu tai sakiusi ir dar 100 kartų išsakysiu. Bet va, dar žinot, ką aš pridėčiau prie šitą įvaizdžią? Aš uždėčiau kokius gerus akinius nuo saulės ir tada jis toks atrodytų kaip kietas labai. Gali tektoniką pašokti. Jo, davai, šokam. Turbūt žiūrovo ekranai kaista. Nu va ir net poro, jeigu Eglė va su Antanu išėti kažkur pasivaikščiot, derėtų tarpusavį. Dėto nebus, nes aš... Dėto nebus, nes Antanas turi merginą ir jisai su nepažįstamam kažkokiam, su ne savo merginomis niekur nevaikšto, bet čia tik šiaip. Tai ačiū tau labai, Viltė. Taigi, jeigu norit būti patys pirmi, kurie sužinos apie Sportlando kolekcijas ir nuolaidas, tai prenumeruokit jų naujienlaiškį. O jeigu norit kažką įsigyti iš jų internetinio puslapio, galit naudoti nuolaidos kodą Wunderkind 25. Tai ačiū Sportlandui, patys pirmieji mano remėjai. Ačiū svečiams, nuostabiam duetui, kuris nustebino mane savo kedų ir drabužių žiniom. Ir iš tikrųjų viršėjo visus lūkesčius. Ir ačiū, kad žiūrėjot. Susitiksim kada nors. Iki. Iki. Ačiū labai.